Grojant ritmą labai gražu, kada mes paryšinam kažkokią tai dalį. Aš groju, pavyzdžiui, iš 4. 1, 2, 3, 4. Ir galiu akcentuoti bet kurią dalį, ar ne? Nori groti gitarą? Atsisiųsk programėlę Gitarija. Nuoroda apačioje. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Galiu akcentuoti pirmą dalį. 1, 2, 3, 4. Galiu trečią. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Taigi pasimokykite šitą judesį. Jis toks atrodo nesuprantamas šiek tiek pradžiai, ar ne, bet tai yra gana nesudėtingas. Jis susideda iš trijų. Vienas judesis iš trijų. 1, 2, 3. Tik trečias yra garsiausias. 1, 2, 3. Visa esmė atpalaiduoti dešinę ranką, ar ne? Jeigu pamirštat ir įsiveržia va taip, o padarykite. Ir į trečią dalį, kaip durim. Ta-ta-tam, ta-ta-tam. Ir jeigu jau šitą judesį mokot, kartais būna jį sudėtinga pritaikyti akordus ir bendram ritme. Už tai ir siūlau pasimokinti, reiškia 1, akcentuojam 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Pradėti nuo paprasto. Prabraukiam, akcentuojam. Prabraukiam, akcentuojam. Ir ritmas nesustoja, mes turime pulsaciją. 1. Aš tai vadinu energijos plius. Aš būtent jį naudoju ten, kur man tuo metu norisi paryškinti. Galiu keletą kartų iš eilės. Retai naudoju, grodamas šio ritmu, nykštį. Dažniausiai naudoju visus pirštus, nagus. Tai leidžia labiau atpalaiduoti ranką dešinę ir lengviau gaudasi. Nes nykštys, truputį va, tas judesys, įsiveržia šitos pirštus, bet tai tikrai nėra tokia sudėtinga problema, kad taip negalima daryti. Nes tą patį mes galime padaryti ne tik su visais pirštais, bet ir su nykščiu. Vėlgi galima atpalaidavus ranką, bet kartais tai padeda, kada mes turim atramą. Ne, aš atsiremiau. Taigi pasimokykite akcentuoti. Tai visą laiką papuoš jūsų atliekamus kūrinius, dainas, kada jūs galėsite išlieti energiją tam tikrais momentais, kaip jūs tuo metu ir jaučiate. Vienoje vietoje, antroje, trečioje, už tai pasimokite akcentuoti pirmą dalį, 3, 4 ir antrą. Nes juk nežinote, kokioj daly jums ir kada norėsis taip padaryti.